Atvykom į vietą, nuo kurios pradėsim žygiuoti. Ir vyksta toks pasiruošimas. Ką čia, ponė, ruošite? Ponė nušalo pirštukus rankyčių. Įsidėjo štai tokį šilduką. Matote? Visi matote. Jis labai gerai šildo. Labai, labai gerai. Papasakok, kiek mokėjai, Gabrieliau, šitą šilduką? Kur galima nusipirkti? Euro 20. O kur nusipirkti nereklamuosim, nes man nemoka už reklamą. Čia buvo netyčia. Techniniai nesklandumai. Tai va, tai pirštinė. Tu tik suplakai dar. Bet čia yra nuostabus daiktas, jeigu norite, kad jūsų nešildytų vaikinas. Dar vienas nuostabus skardis. Taip visur gražu. Pora žodžių į kamerą. Čia ne žodžių. Gerai, toliau varam. Einame dabar pačiu kalno briauną paliupę. Geras keterą. Jo. Iškelė. Oi. Čia jau darosi pavojinga su kamera. Taip, čia man tas jau ne kažką. Gerai. Mes atrodo biškį ne į tą kelią galėjo. Gerai, mes įvėjom. Bet tik tais daugiau eiti. Bet mes turim ir laiko ir visko. Kas didelis skardžius. Gabrielė ten tai neįsit, tikrai nesimukrys. Tai dabar būtinai Gabrielė seniais. Reikia ir žiūrovom parodyti, kur Gabrielė neįti. Opa. Ar tu matai, kur tu stovi? Kaip aukštai čia? Ar tu matai, kur tu stovi? Ir verčia mane stovėti. Nu jau. Sakė, nes jeigu keliavom kartu kaip komanda, tai privalom kartu daryti viską. Jo, turi būti lygis. Tu medį nupjauni ir aš medį nupjauni. Vieną, o man tris reikia nupjau. Ei, alpinistė, raminkis. Alpinistė, ponė, panelė. Neklauso, var. Žiūrėk, keturiom. Šitą ir laidėjo dar to nematėte. Gavau būti didelį. Iš kur čia tavęs? Gerbė, persika. Stokis. Persika, nelaimė atsitiko. Nejakinga. Sako, plauksi, oi, pukšt. Ant šoną. Atsistojam pietų, kibinų, bandelio, arbato. Vandens. Linkėjimai.
ten vat, apačioj mato didelę, didelę upės kilpą. Turi tokią vietą, pasiimi kokią knygą ir pasiimi hamaką. Įsivaizduok, kad čia kaip hamakas būtų faina. Vasara. Ėjome ir priėjome stovyklą. Štai čia kažkur ir mėgosim. Tikriausiai, na, didelį tikimybę, kad po šitą pušim, nes čia, vat, matot, sniego nėra. Nereiks kast, nieks nieko nereiks daryti. Vieta paruošta, šiškas tik nuspardyt. Mano pasiūlymas. Yra dvi vietas, ten kur prieš tai radom. Ir štai čia pušta pušim, kur biškį lyje sumažina. Aišku, gali atsitikti biškį nelaimingo atsitikimo, kad gal viena kita šaka nugrūti. Arba ten, o dar tai vieta, matai, bet ten didesnis lyjas. Dar ir tualetą turim. Nuostabu. Viskas vienoje vietoje. O, jo, o ten kažkur. Tai va. Tai ten, patame šaudinę. Prilaužyta labai daug paudros, pažemos, medžių, na, tiksliau, pušų. Iš jų pasimsim jau, na, keltą šakų vas užmečiau. Pasidarysim tokį kaip natūralią užuovėją, nes ir toj bus belė koks vėjas. Sakė, nelabai mėgsta virvės, nu gerai. Princesės mėga ne ant pripučiamų brangių kilimėlį, bet štai ant tokių va. Matai? Matosi? Čia mėga princesės. Ir dar aš čia, nu, kad būtų biškiai storiau, būtų dar va tokį paprastą užsidėsiu. Nes... Aišku, mes turime ir termoresto geros kilimėlius, bet aš... Aš esu žmogus, kuris jautri miega, o jautriems žmonėms tikrai nerekomenduočiau termoresto kilimėlį, kuris kainuoja labai brangiai. Taip, Gabrielė? Taip, ten. Kiek mokėjai? 150. Ne, sakėjai, 107 ar kiek. Nu, čia taip. Apie. Ir jo, ta prasme, aš galvoju, kad jie super geri, bet kai Gabrielis parodė, tai nu, labą dieną, tai toks jausmas. Ant to kilimėlio mėgoti būtų tas pats kaip ant saldainių popieriukų, kurie visada traškėtų prie ausies. Tai ne, ačiū. Ačiū, nereikia gal mane. Apsieisim su paprastumu. Uola! Štai mūsų matinė kieta. Gabrielė, prašom ateiti į vidų. Pažiūrėk, kaip gražiai. Kaip viskas tvarkinga. Čia biškiai užsiraitojas tavo kilimukas. Štai. Taip. Kaip mėgausi tu ant tos eurų, kur tau patinka, o man tai čia jau visa prabanga. Ui, visa prabanga tau kliuvo. Visa prabangėlį čia man kliuvo. Gerai, varom viskas. Malkų. Turiu gerą nuotaiką, ponas Gabrieliu. Aš pradedu... Benzo pjuklas, ne Gabrielius. Aš pradedu norėti karpio. Šiandien vakarienė bus karpis. Dabar turime... beveik 4 valandas. Ir aš jau noriu valgyti. Tokios kelionės yra su moterim. Taip. Pas to vaiko nors nori. Pažiūrėkit, kokias stipri, savarankiška, nepriklausoma moteris.
pasigavo rastą ir dabar jo nepaleis iki pat laužavytės. Dalį malkų pasiliksim rydienai. Štai ko aš labiausiai laukiu. Žuvies, karpių. Papasau, kuo į marinuotą žuvytį? Žuvytį į karpį. Karpis į marinuotas citriną, česnakais, krapais ir druska ir pipirais. Pamiršau paminėti, kad ten buvo toną česnakų. Čia ne čia ir česnakų. Kaip atrodo mūsų žuvytė, ką žiūrėjau su pirmu. Neblogai. Tikiuosi, kad iškeps ant tų vietelį. Iškeps. Skvapas, ką nors. Einam su puodu. Su ponu puodu. Pasisėm šiek tiek upės vandens. Atrodo, galėtum, atrodo, būtum čia taip. Riupės. Ko? Sėda saulė į mišką. Po truputį vakarėja. Vėjas toks. Radom keletą palečių, kad miškelį apriboti apsisaugot nuo vėjo. Tai sudėjom jas aplink laužot, pasidėjom. Pjauna žmogus ir pjauna, neša, tampo, kažką dar. Vietas. Stai, pažiūrėk. Matai, 10 balų. O dabar galite tiesiog atsisėsti ir pasėdėti. Ar jūs negalite nustikti vietoje? Paskutiniai saulės spinduliai pušų viršūnės apšviečia. Toj saulė nusileis ir kris temperatūra visai. Dėjom daug smulkių šakelių, kad kuo greičiau būtų anglių. Na ir joms sudegus, kepsim žuvį. Atsikėkite ir patoks. Iškart geriau kalbėti. Tai va, šiandien buvo tikrai labai sunki diena, todėl kad, na, žiemą visą laiką yra sunkiau klampuoti per sniegynus visokius. Daugiau daiktų, sunkiau neši. Na ir sunkiau tuom, kad atvykus į stovyklavietę reikia ruošti malkas. Ir kadangi mes čia tik dviese, ne su kompanija, tai viskas dar labiau apsunkėja. Tai reiškia, dviem žmonėms tiek reikia krūvos geros malkų. Bet kaip už mano nugaros matot, pilną rastų, tai juos reikia supjauti, sunešti, skaldyti ir paruošti deginimui. Tai va, to jeigu jie dar ir šlapi nedega, tai iš vis tada tikras gebaraujus. Bet va, kažkaip dviesi. Bet kadangi dviesi, mes dviesi, tai greičiau. Kažkaip greičiam. Komandiškai įveikiam, taip mes. Bet išvargina šitas darbus. Jo, sunku. Nu gerai, pavargsta žiauriai.
pamatė, o po to čia, po to čia už kadro jau lieka ten, kai bus toks kadras. Nu, už kadro liks kadras, per kurį mes vienas kitam masažą darysim. Ten. Na jau, gal aš jau nieko nebenorėsiu, apart karpio. Karpio, įsvajotas karpio, svajoju. Taip, tai va, šiandien giedra, va, baigėsi skirstyti debesiukai. Tikriausiai, na, tikimės, kad pamatysim daug žvaigždžių. Ir... Aš tai labai tikiuosi, nes dabar kaip atrodo dangus, tai tobulai. Tobulai, taip. Tai vat jeigu neužsitrauks debesim, tai dar na, per naktį pabūsim prie laužo, pasidėsim ir pažiūrėsim į žuvytės. Tai, Gabrieliau, taip. Gal pasakysi žmonėm, pavyzdžiui, kodėl tu rinkėsi tokius sunkius žygius? Aš tai nesirenku. Šitą čia mane privertė. Aš tik tai... Tai ką tau duoda tokie žygiai? Man ką duoda, tai taip. Duoda išbandymą, nes jeigu aš eičiau, aš gal biškai kai ką kitaip lengviau kažką daryčiau, arba mėgaučiau brzginose, kur jau yra malkų. Ir, na, atsiprašau. Ir arba, nežinau, čia labai tokia atvira stovyklavietė, kurioje mes dabar esame, ir joje, na, daug daugiau reikia, nu, pasirašymo, ar malkos toliau, ir viskas, bet kadangi pranešė nuo ryto, kitos dienos, kaip audra, 18-15 metrų per sekundę vėja, šlapdirba, tai gan ir gerai gal pasirinkom šitą vietą, aišku, čia bus jo iššalta, bet, na, joks medis ant galvos neužkris, nes aplink realiai, na, stadionas, tai, bet smalkom, tą stadioną reikia įveikti, tempiant prie laužą, tai va taip. Gerai. Tai viskas. Apie bendrinimui su kompanija nuotykiai linksmesni, ar... Su kompanija lengvesni nuotykiai, todėl, kad kiekvienas žmogus porastą atitempia į prie laužavytės ir jau tu turi visam vakarui. Labai kalbi kaip vyras, taip, na. Tai nebūtinai, tai gali būti kompanija ir daug moterų, bet aš tiek daug moterų nepažįstu, kurios norėtų mėgoti prie minus kiek, kokių 5-6 šią naktį. Ir va. Ir nepaisant, kad... Bus toks didelis vėjas, o vėjas dar labiau padaro šaltesnę naktį. Taip, tai tiesiog nupučia visą šilumą ir visą ką palapinį prikvėpuosim, tai bus labai greitai išpūsta. Tai palapinį tikrai bus šalta, tai na, pasiėmėm mėgmaišis žieminis, pasiėmėm kelimėlius ir bandysim kažkaip... Pasiėmėm dar šildukai, kurie labai yra gerai. Jo, šildukų dar į vidų įsimėsim. Taip, į kam šalą pėdus, tai labai gerai šildukai į kojinę įsidėti, taip? Taip. Kas... Ir visą naktį, nu, ta prasme, jauti tokią šilmą. Taip. Kam šalą galūnės, čia visiems tiems... 8 ar 4 valandas? 8? Tai aš įsidėjau 11, tai iki 7 ryto buvo šilta. A, nu va. 8 ten parašyta. Jo, tai va, na tikrai geras daiktis. Taip. O, prašau. Gerai. Karpis nemažas, apie kokį kilogramą. Tai kol iškeps ant žarijų, tai reikės biškį palaukti. Gavome visą pūdą žuvies. Nepagailėta. O, vaikeli. Labai skaniai gavosi. Ne tai, kad citrinos rūgšties, o ten yra citrinos žievelė su gabaliukai citrinos. Tiesiog citrinos su malta. Nu, perpjauto tą, ką mes galvojam, kad įkišimą, ne? Tai aš jį sumaliau kartu su česnaku ir gavosi toks. Labas rytas. Keliamės po truputį, rengiamės ir eisim kurti laužą. Tai va, naktis buvo vėjuota ir dabar dar tikriausiai girdit vėjas stūgauja.
Prieš nuveinant mėgoti. Kamera rasoj. Prieš nuveinant mėgoti. Dar girdėjom, kaip lapės duodasi kitą mekrantę upės. Nežinau, pareikovė, bet jom vienodai. Tai kažkaip išsilakstė. Ir leido šiek tiek pamiegoti. Tai vat. Šalta nebuvo. Plius vienas dabar kažkur. Šlapdirba. Vėjas. Reikia įtruošti pusės. Va, vikšro dauselį matosi. Tai vat, pusryčiai. Virinam palapinį vandenį. Nuo to degiklio gal ir šilčiau pasidarys šiek tiek palapinį. Ir valgysim pusrytuką ir gersim kavą. Štai tokia užuovėja. Tikrai naktį suveikia. Šiek tiek apsaugoja. Netaip būtė vėjas. Nu ir labai kažko stengtis nereikėjo. Jau buvo palinkusios kelios šakos. Dar kelias šakas užmetėm. Šalia kur gulėjo užlūžusios. Iš pažemos. Na ir tikrai. Tikrai pagelbėjo. Jezu, kam reikia kepurę nusimti, sisiuojant. O, duoda mano persikėlis. Na, aišku, reikia pasitaisyti. Ar aš gerai atrodau, ar nesusivėlė plaukai. Jokingiausia bus, kai pati pamatys šitą video. Vienas, du, trys, užsimaturiuojam ir pirmyn. Prieš išeinant paliksim šiek tiek malko kitiem turistam, kad atėję, nu, bent jau kažkokiam mažam pirmam įkūrimui turėtų. Nors čia nepasakyčiau, kad labai jau mažai paliekam. Tikrai. Šiaip laužas arbatai susismulkinus. Dar ten vienas pagalys. Tai vat, kuprinės paruoštos. Ir varysim. Išsitraukia plunksna. Geras. Belia kaip drebė. Gerai. Pabiškį judam. Link finišo. Ir pradėjo belia kaip pustyti. Apibendrinimą sakė pasakyti. Tai va, žygis pavyko, buvo sunkus. Pirmą dieną, aišku, labai graži. Buvo daug pavasario. Jo, ir dabar... Žalių samanėlių. Dabar vėl atėjo žiema. Ir sninga pusto. Tirpsta viskas. Tai vat, suvalgėm vakar labai skanę žuvį, pabuvom gamtoje. Kas čia dar? Na, mane tai, mane kas išgazdino? Mane išgazdino ponios lapės. Jo, ponios lapės išgazdino.
Nes galvoju, aš ir vėl nemiegosiu, nes Gabrielis tik kaip prastas. Griūna ir jo nėra. O ką man daryti? Mama, laukti ryto. Tai va. Žiūrėjai, faina buvo miegot, kai pūti toks vėjas. Mes vėminė jūros, aš žinu. Jo. Tu tai jaučiu nieko nejautai. Ne, aš buvau kaip prastas. Išplautas į krantą. Tai mane tas garsas, tai žiūri, tai nu yra meno. Tai jo. Gerai, nu ką, ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.